Sveiki, prie Žes TV tiesiogi laida Duka Plius. Mano vardas Audrius Nakas. Šiandien yra gruodžio 8 diena, 2022 metų. Kaip visada apžvelgsime gerasias naujienas. Bus susijungta su Kipru, kur šiuo metu ten vieši. Būkime vieningi ir mūsų TV vadovas Vaidas Lekstutis Žemaitis papasakos įdomių dalykų. Vėliau dar prisijungs ir Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas Eduardas Vaitkus papasakos, kaip jam sekasi pensininkui gyventi. O žinia pirmoji tikrai yra labai gera. Lietuva ir Ukraina, aš taip pasakyčiau, švenčia neįlinę pergalę. Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis tapo, aš tiesiai šviesiai pasakysiu, pasaulio metų žmogumi. Žurnalo Tai metų žmogumi paskelbtas Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis ir šalies kovos dvasia. Zelenskis sėkmingai vadovauja su Rusijos agresija susidūrusiai šaliai, nepaisydamas vakarų spaudimo, pirmomis karo dienomis atsisakė palikti sostinę. Už demokratiją ir laisvę įkvėpdamas kovoti visą pasaulį. Prestižinį įvertinimą žurnalo Tai metų žmogaus titulą Ukrainos prezidentas pasidalijo su tautiečiais, pasiryžusiais nepasiduoti Rusijos okupantams. Žurnalas sako, išrinkti žmogų, kuris geriausiai atspindėjo metu, šį kartą buvo kaip niekad lengva. Noriu anonsuoti, kad pačioje laidos pabaigoje, kai mes jau atsisveikinsim, parodysim puikaus ukrainiečių žurnalisto, šiuo metu gyvenančio vakaruose, Anatolijaus Šary įžvalgą apie visus šiuos apdovanojimus. Na, o jeigu mes žiūrėtume į valstybinio transliuotojo, aš daugiausia valstybinį transliuotojo seku, ar greičiausiai ir kiti nepriklausomi užsakomieji kanalai tą patį daro, tai svarbiausios naujienos visada pradedamos nuo Ukrainos, jos problemų ir taip toliau, ir užima didelę dalį laiko. O mes parodom, na, tik atkarpas. Aš žinau, kad didžioji dalis prie Žes TV žiūrovo iš viso nežiūri tų kanalų, tai iš mūsų nors kažką sužino, kaip ten kitam paraleliniam pasaulį gyvena žmonės. Taigi, Europos komisijos pirmininkė pristatė ilgai lauktą, ilgai Lietuvos žmonių laukta devintai sankcijų paketo Rusijai projekto. Tai aktualu kiekvienam Lietuvos žmogui. Europos komisijos pirmininkė pristatė devintojo sankcijų Rusijai paketo projektą. Užkirsime Rusijos prieigą prie dronų ir bepiločių. Tikėkime, šis paketas bus kaip niekad sėkmingas, aš to nei kiek nebejoju. Na, o premjerė šiuo metu Ingrida Šimonytė viešė Jungtinėse valstijose istorinio darbo vizito metu, susitikinėja su įvairiais pareigūnais ir štai jis susitiko ir su viceprezidente. Na, ir pasinaudodama proga, amerikiečius Lietuvė informavo, kad Ukraina šiuo metu gina visos Europos laisvę nuo Rusijos agresijos. Nes gali būti, kad amerikiečiai to nežinojo, tai Šimonytė informavo. Na ir be jokios abejonės, kaip visada, tą daro visi mūsų valstybės lyderiai, padėkojo už ilgametį JAV indėlį į Lietuvos saugumą bei paramą Lietuvos gynybos srityje. Koks be būtų Lietuvos pareigūnas, susitikinėdamas jisai labai daug dėmesio skiria padėkai, todėl kad lietuvių tauta yra, na, tokia kultūringa tauta ir visada žino, už ką reikia dėkoti. Ir tas dėkojimas užima nemažai laiko ir praktiškai visos tos dėkojimo frazės yra trafaretinės ir kartojamos, jeigu jūs pasižiūrėtumėt portalus prezidento, vyriausybės, krašto apsaugos ministerijos, užsienio reikalų ministerijos, tai kaip vienas tekstas eina, vien tos padėkos eina ir visada susitikę žmonės dėkoja. Ir tai iš tikrųjų, na, gero tono ženklas. Lietuva dujų srityje pasiekė dar vieną sėkmę. Yra tokia korupcinė firma Ambergrid, tokių keistų nelietuviškų pavadinimų, bet dabar tai yra madinga. Tai tas Ambergrid vadovas papasakojo, pasidžiaugė apie, galima taip pasakyti, beprecedentę
Lietuvos sėkmę dujų srityje. Baltijos šalys stiprina energetinį saugumą. Lietuvos pusėje baigtas dujotiekio su Latvija pajėgumų didinimo projektas. One, two, three. Congratulations. It's open. Pasienyje su Latvija esantis Kiemėnų kaimas tampa Europai reikšmingo energetikos projekto centru. Matote, mes sukūrėme didesnius transportavimo pajėgumus iš terminalo, sakykime, pirmiausia, į požeminę dujų saugyklą Latvijoje. Pasidžiaukime visi šio pasiekimu. Galiu tik vėlgi anonsuoti, kad artimiausiu metu mes pateiksime naujausios informacijos apie šitą korupcinę firmą Ambergrid. Jinai turi vieną bylą teisme, kuri yra rekordiškai ilga Ambergrid istorija, apie tai ir papasakosime. Na, o vaistų fanams, mėgėjams, na ir tiems žmonėms, kuriems reikia vaistų, atsirado tokia viltis, kad kompensuojamų vaistų negaus šimtai tūkstančių Lietuvos žmonių. Tiesiog vaistai gali būti nekompensuojami. Ir tai yra labai gerai, kadangi Lietuva pasiturinti valstybė, mūsų BVP rekordiškai auga, lyja milijardais. Na tai kam reikia iš viso kompensuoti? Kam tos kompensacijos reikalingos? Kiekvienas Lietuvos žmogus pajėgus nusipirkti tų vaistų, kokių reikia ir kiek reikia ir kiek jie bekainuotų, problemų nėra. Tai aš manau, kad tai yra labai, labai gera žinia. Pasak vaistų gamintojų, Seime priėmus farmacijos įstatymo pataisas, kitame tik iš šiol kompensuojamų savo vaistų nebegaus šimtai tūkstančių pacientų. Taip, o Lietuvos, Lenkijos, Ukrainos lyderiai, jie tušiai laiko, kaip jūs žinote, negaišta ir ragina įvertinti Rusijos buvimo jungtinėse tautose teisėtumą. Lietuvos, Lenkijos ir Ukrainos parlamentų vadovai ragina vertinti Maskvos buvimo jungtinėse tautose teisėtumą. Aš tik manyčiau, nu, kam vertinti, nu, kam dar yra neaišku, kam va dar tas vertinimas reikalingas, vėl bus rašomi kažkokie popieriai, dokumentai, nu, kam to reikia, viskas yra aišku. Lietuva turi inicijuoti Rusijos išmetimą iš jungtinių tautų ir bus padėtas taškas. Nematau čia problemos. Mūsų gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda, kuris beje vis niekaip neįsiseka labai gražaus spalvoto ženkliuko į atlapą savo, kaip žadėjo, susitiko su Ukrainos aukščiausios rados pirmininku Ruslanu Stefančiuku. Jis viešėjo vakar, mes rodėm Stefančiukas. Seimas atsistojęs plojo. Taigi Nausėda nenutilėjo tiesos ir Stefančiukui pasakė, kada baigsis karas. Tiesiai šviesiai pasakė. O karas baigsis kada? Jisai kada baigsis karas? Na, jis leido suprasti, kad karas bus labai ilgas. Ir karas baigsis tik tada, kai Rusija išves visus karius iš visos Ukrainos teritorijos. Tiesiai šviesiai ukrainiečiui, taip tarė lietuvis. Kitaip tariant, Nausėda leido suprasti, kad karas tikrai gerokai užsitęs, nes na, kad taip Rusai išeitų iš visų tų teritorijų, paliktų Krymą, visą Donbasą, gali užsitęs, aš manau, kad laukia didelis mūšis. Aišku, Ukraina šves pergalę, bet aš taip spėju, kad tai iš tikrųjų gali užsitęsti. Nemalonu kalbėti, kad ir kokios partijos politikas būtų, ar tas politikas jau išmestas yra iš kokios nors partijos. Tačiau negarbingas elgesys visada rėžia akį arba ausį. Taigi, iš žmonių partijos visiškai neseniai, praktiškai prieš keletą dienų, išmestas Mykolas Majauskas, jis tiesiog nutarė pakenkti visiems vilniečiams. Iš
konservatorių partijos už su vyriausybė nesuderintą balsavimą pašalintas Mykolas Majauskas kandidatuoja į Vilniaus merus. Vertinu tai kaip nenuoširdų Mykolo Majausko ėjimą vilniečių atžvilgių. Politologas Mažvydas Jastramskis prognozuoja, kad Majauskas Vilniaus mero rinkimų nelaimės. Manau, kad ne, aš labai abejočiau, kad Majauskas į antrą turi šansų. Kodėl? Manau, kad neturi. Dėl to, kad jisai neturi jokios partijos užnugario. Teisingai, kaip be partijos užnugario čia kažką laimėsi. Ir kam vilniečiams toks meras, toks nenuširdus meras, žodžiu, tokios peripetijos. Problemėlė Lietuvoje yra tokia gilesnė viena. Žinot, problemos švietimo srityje, daug tų problemų susikaupė per 30-mečius, per daugiau negu 30-mečius, atrodo, per tiek laiko turėjo spręstis problemas, o čia atvirkščiai jos susikaupė. Taigi, globalioji Lietuvoje, nes Lietuva yra vienintelė pasaulyje valstybė, kuri yra globali, rašomos ir globalios Lietuvos programos, mūsų labai daug pasidarė, nes pačioj Lietuvoje teritorijoje tai žmonių mažėja, bet globaliai įmant, mūsų daugėja, mes plečiamės, mes esam globali valstybė. Taigi, toj globalioj valstybei vis sunkiau rasti pedagogų. Nors tiksliųjų mokslų mokytojų poreikis savivaldybėse jau dabar didelis, dalis mokyklų baiminasi, kad šių pedagogų ateityje bus sunku rasti. Nerimaujama ir dėl mažėjančio stojančių į šias rytis skaičiaus. Netmetama galimybė, kad galėsime ir turėsime ieškoti nuotolinių mokytojų. Poreikis specialistų, kurie yra inžinerijos technologijos srity, didės tūkstančiais artimiausiais metais, kuriasi startuoliai, technologijų įmonės darosi vis didesnės ir mūsų sektoriaus tuo tarpu studentus, kuriuos mes paruošėm, jų ne tai, kad didėja, tarkim, šimtais, bet jų mažėja šimtais, dėl to, kad stojančių mažėja šimtais. Ne tai, kad didėja šimtais, bet mažėja šimtais. Na, kalbant rimtai, tai yra jau seniai uždelsto veikimo bomba, o kai dar pasako, kad vaikus mokys nuotoliniu būdu, nes nėra kitos išeities, tai yra toks senas portugališkas žodis – pravalas. Būtent taip ir pasakytų portugalai. Tai yra visiška katastrofa. Dar šiek tiek apie verksnius. Na taip, Lietuvoje yra žmonių, kurie mėgsta dejuoti, verkšlenti. Būtent tie žmonės ne kiekvieną dieną galvoja apie Ukrainą, ne kiekvieną dieną meldžiasi už Ukrainą, na, todėl ir verkšlena. Taigi tie verksniai pradėjo verkšlenti dėl antrosios pensijų pakopos. Būtent tos pakopos, kuri ir buvo sukurta visiems pensininkams, visiems seniorams, kad jiems būtų patogiau, kad turėtų antrą pakopą, o jie ėmė verkti. Nepasitenkinimas dėl kaupimo antrojoje pensijų pakopoje. Į LRT girdi besikreipusi vilnietė, sako, iš pradžių tikėjusi antrąją pensijų pakopą. Niekas neleidžia pasimti visos sumos iš kart, jeigu jį didesnė nei 5000 eurų. Žinot, aš net išklausiu pensijų fondą, sakau, gal aš jums dar išeidama į pensiją turėsiu primokėti, nes jeigu tikrai tiek yra kris, nu, kaupimas tas ir ta, tai tie, sakykim, sukaupti 10 ar 11 tūkstančių per keletą metų ištirps. Jeigu yra suteikiama galimybė tiesiog pasiimti tos pinigus čia ir dabar, tai klausimas, kas bus po to. Kažkokio geresnio, naujesnio ar kitokio mechanizmo, kaip dar geriau pasirūpinti savimi senatvėje, negu kad susikaupti papildomą pensiją, kol kas geresnio būdo turbūt nėra. Tai būtent nėra geresnio būdo neatiduoti tų pinigų, jeigu žmogui reikia. Nes o ką žmogus po to darys? Ir ten ta moteris, kurios veido nematėm, sako, va, to, tai čia man dar gal ir reikės primokėti. Ne tai, kad aš ten tų pinigų turėsiu, bet man reikės primokėti. Tai jeigu reikės, tai ir primokėti reikės. Tai natūralu. Tai apie valstybę reikia galvoti, o ne vien apie savo kišenę. Nu tai stebina mane tokie žmonės, jie turbūt nutolia nuo realybės, jie nesupranta, kas tai yra valstybė ir, kaip jau minėjau, jie pamiršta kiekvieną dieną, nors kelis kartus pagalvoti apie Ukrainą ir pasimelsti bent jau vieną kartą vakare. Pasimelsti už Ukrainą. Na ir nebūtų jokių problemų. Ir džiaugtųsi žmogus, galėdamas primokėti pensijų tiem fondam ir visom tom pakopom. O žmonės šito nesupranta. O užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio širdies dama
socialinių reikalų ministrė Navickienė, jinai visiškai teisė. Atiduoti va tai pensininkui pinigus, nu tai jis nemoka elgti su pinigais. Nu tai jis ims ir išleis tos pinigus per mėnesį sukauptus. O ką jis po to darys? Taip, kad valstybė čia teisinga politika vykdo. Gerai, nukrypkim nuo Lietuvos ir pasišnekėsim apie Kiprą. Kipras tai yra sala, tai yra Europos Sąjungos valstybė. Ir Kipras padalintas į dvi dalis. Yra Kipras Kipras ir Kipras Turkijos. Ir štai šiuo metu Kiprė vieši Vaidas Lekstutis Žemaitis. Ir dabar aš parodysiu trumpą video ir po to mes jį iš karto prijungsim. Mes esam Kipro sostinė, kur yra padalinta per pusę. Viena, Nikosija. Nikosija ir viena pusė yra Turkijos. Na, tarkim, pats Kipras yra padalintas dvi dalis, į graikišką ir į turkišką pusę. Ir mes dabar esam ties tą ribą, kada vidury miesto yra tiesiog linija ir mes matom šitoj pusėj vat, Kipro graikišką pusę, o kitoj pusėj mes matom apšaudytą teritoriją ir čia yra tiesiog vartai ir aš jums tuoj perjungiu kamerą viską parodau. Tiesiog mes esam čia graikišką pusę, ten mes automobilį pasistatėm. Čia matot, va, normaliai gatvelė, viskas tvarkoja. Ir čia spygliuota viela, tvora ir, kaip sakant, buferinė zona. Ir mes matom ten apšaudytą, viskas užšaudytą. Tai va, bandysim eiti į mies kameros, visas šis stebima ir bandysim eiti į senamestį ir pereiti muitinę į Turkijos pusę ir pafilmuoti, kaip gyvena turkiška Kipro pusė. Na va, čia graikiška pusė, graikiška, o dabar einam priekį ir pereisim į Turkiją. Ir tikėkime, kad mus praleis ir mes pereisim į Turkijos pusę. O, police control. Nu va, perėjom va muitinę, jau esam Turkijos pusė. Nu ir ką, na ir einam, žiūrėsim, rodysim jums, kas čia įdomaus, kaip jie čia gyvena. Taigi Turkija okupavusi yra Europos Sąjungos valstybės, tai yra mūsų visų bendrijos dalį, okupavusi. Ir man, pavyzdžiui, iš tikrųjų labai keista, kad mūsų valstybės lyderiai, jeigu sako, gins kiekvieną centimetrą, o tas centimetras, kuris jau yra prarastas Europos Sąjungos, nu tai reikia atsikovoti. O štai čia nuvažiavęs Vaidas laisvai vaikšto ir tokia paralelė, aš šiandien su jo prieš laidą kalbėjau, kilo, nu tai o kaip čia, vat, kaip pavyzdžiui, Krymas, kuris irgi yra okupuotas, bet tie, kurie, sakykime, nori nuvažiuoti į Krymą, tai jie būtų iš karto pasmerkti. Negalima važiuoti, jis yra okupuotas ir taškas. O čia štai laisvai iš Europos Sąjungos valstybės perina į okupuotą Turkijos teritorijos dalį. Taigi, jeigu galim prijungti Vaidą jau. Sveikas, Vaidai. Tai girdėjai, ką aš kalbėjau, tai papasakok daugiau, nes iš tikrųjų labai keista situacija. Man labai neramu, kad abejingai į tai žiūri būtent mūsų, Lietuvos lyderė. Aš nekalbu apie vengrus, ten ispanus ar kažką, kaip jie žiūri, taip žiūri, bet mesgi žinom, nei centimetro mes netiduosim savo žemę, o čia okupuota teritorija. Kaip čia taip viskas? Va taip, va. Va viskas yra taip, kad kažkokio tai ne Europos šalies teritorija Lietuvai, Europai yra svarbiau, o kada yra pačių teritorija, tarkim, mes perėjom, matėt, muitinę, ir ten yra turkiška tvarka. Kipro saloj, Europoje yra turkiška tvarka, ten turkiškos lyros, ten turkiška valdžia, ten turkiški rinkimai, kas nematėt, galėtų užeiti į YouTube'ės kanalą, būkime vieningi, pamatyti visą reportažą, ten kaip tik dabar ruošiamas rinkimams ir papilmavau būtent kandidatų visokiausių pilną, gražulių ten visokių. Ir yra keisčiausia, kad iš šitą, vadinkim, okupuotą teritoriją, kaip na, graikai sako, kad turkai okupavėje yra. Ir jie labai netgi nepatenkinti yra, kada žmonės turistai atvyksta į Kiprą ir iš Kipro pereina į Turkijos pusę, jie tokie, jie nemaloniai jaučiasi.
bet tiesiog turistai dėl smasumo nueina į Turkijos pusę, ten prisiperka padirbtų Adidas visokių naipų ir dar toliau ir grįžta. Pavalgo pigiau ir grįžta. Ir jie nepatenkinti iš tikrųjų yra. Ir aš galvoju, šitoj vietoj europiečiai, visi turistai gali keliauti laisvai, Europą išleidžia, nu, kaip sakant, yra muitinė, ten trunka 3 sekundės, pasą nuskanuoja ir prieini, jokių ten tikrinimų ar dar kažkui ten, ten daiktų patikrinimų nėra jokios patikros. Ir aš galvoju šitoj vietoj, jeigu tai yra okupuota, tai yra okupantai, neturėtų uždrausti visą Europos Sąjungą, o iniciatyvą turėtų pradėti rodyti, aš manau, Lietuva. Pradžiai turėtų uždrausti visiems vykti lietuvaičiams į Turkiją, nes Turkija padarė tokį žingsnį, okupavo dalį Europos. Ir aišku, savaime aišku, kad jokių būdų nebūtų galima vykti į turkišką pusę, turėtų imtis veiksmų. Ir dabar kyla klausimas, jeigu Lietuva Europos žiūri taip laisvai, taip demokratiškai, liberaliai į visą šitą okupaciją, kodėl, pavyzdžiui, yra draudžiama vykti į Krymo pusėsalį, ne, tarkim. Na, ten panaši situacija, ne, kažkokia, panaši, ne. Sako Europa, kad ten okupuota, kad ten kažkokių rinkimų kaip ir buvo, kaip ir nebuvo, tipo jie ten padirbti, nors ten alaus, kiek žinom, nedalino, nei skalbių miltelių, nei šokoladukų, kaip mums į Europos Sąjungą, bet vis tiek jie yra negaliojantis ir ten žmonių neleidžia. Kiek aš žinau, ten galima iš esmės papult, bet tikrai rekomendacijų iš mūsų pusės, iš valstybės tikrai nėra ir aš žinau, kad jie nerekomenduoja ten vykti ir taip toliau. Tai šita yra vietoj dvigubai tie standartai. Čia galima, o ten negalima. Jiems galima, o tiems negalima. Tai toks mano pastebėjimas. Tai čia, nu, aš tai žiūriu, kad čia yra, nu kaip, jeigu mes kovojam už Krymo laisvę, šiandien apie tai kalbėjom ir Nausėda pasakė, kad karas bus laimėtas tik tada, kai bus atlaisvintos visos Ukrainos teritorijos, tai savaime niekada. Ir Krymas. Tai mes kaip ir nuvertinam graikus, mes elgiamės labai nesolidariai. Žiūrėkite, Audriau, Nausėda pasakė niekada. Jis realiai pasakė niekada. Jeigu jis pasakė, kad niekada, tada mes galime ir apie Kiprą nekalbėti. Supratau, nu kodėl apie Kiprą? Nu kaip, kaip, žiūrėkit, jeigu jis pasakė tada, kada bus išvėt ne vieno ten kario nebeliks ir suprantu grąžintas Krymas, visa kita, to nebus niekada. Nu gal po kažkiek tai metų istorija keičiasi, ne, kažkada ir Žemaitijos teritorijoje Lietuvos tokios netgi nebuvo. Pasikeiti dabar Lietuva yra. Gal ir pasikeis, bet aš turiu omeny artimiausių metų, tai yra metų, dviejų, trejų metų laikotarpį, aš manau, kad niekada. Tai yra nelogiška. Ir todėl Nausėdos tokie, nu, pasikalbėjimai, tai tiesiog yra tas toksai bendras fonas Europoje užduotas ir jis nenori iškristi iš to fono. Nu, tiesiog kaip orkestras, nu, gruoja, nu, kažkia muzika, ne, susitarė, vat, yra natos duodamos ir visi gruoja, kiekvieną savo kažkia partijėlė ir gruoja. Tai jis gruoja ir viską. A, jam patinka ta muzika, nepatinka, pastatytas gruoti ir gruoja, apmokino kaip gruoti ir gruoja ir viskas. Ir jo kalbos kažkokios, kažkokie susitikimai, kažkam kažką pažadėjo, kažką pasakė. Absoliutiškai, apšmėjai ir, na, tiesiog. Na, gal tu teisus, mes irgi tada galim pakalbėti apie Žemaitijos įsilaisinimą, valstybės Žemaitijos kūrimą, ir čia su tavim pakalbėti, bet turbūt... Aš žinau, kada Žemaitija laimės. Kada? Aš žinau, kada Žemaitija laimės, galiu pasakyti. Tada, kada neliks šiandien vieno lietuvio. Nu, bet mes link to po truputėlį ir einam. Žiūrėkit, o kada tai bus, o tai bus niekada, nes jau visada čia buvo ir bus. Nu tai čia va toks ir gaunas, toks humoristinis variantas, kurį pademonstruovau, nu kada, niekada, nu tai kaip buvo, taip ir bus, aš manau, dar 100 000 metų lietuviai buvo ir bus žemaičių artimiausi broliai, žemaičiai lietuviams per amžius padėjo ir aš manau padės bėduose, o tai, kad mes šiandien turim bendrą bėdą, taip, kad mačiau jūsų prieš tai reportažus, studentų mažėjo, mokytojų nebėra,
ir kaip ir nebėra ką ir mokyt, jau greitų mokytojų gal kaip ir nebereiks iš viso. Fonduose kaupimo žmonės, kurie sukaupė tos pinigėlius, matau, kad jų atiduoti jau nebenori. Gal reiks ateiti ir damokėti žmonėm. Na, link to ir iš tikrųjų, tai čia gal reiktų kelti tokį retorinį klausimą, kada nebeliks Lietuvos? Kada? Tada, kada neliks čia ne vieno lietuvio. O kada neliks ne vieno lietuvio, mes realiai galėtume jau ir paskaičiuoti palei kreivę, kaip mes nykstam. Čia yra realus, nu, elementarus skaičiavimas. Pasiemam kreivę nuo 90 metų ir žiūrim gimstamumą. Ir viskas. Ir tą kreivę galim išvesti 30-50 metų į priekį. Ir aš manau, kad čia 100 metų kokiam bėgi, 200 metų, jau čia mažai bebus lietuvių. Tai reiškia, Nijolė Oželytė yra teisi, sakydama, kad po 100 metų. Nu, taigi, Nijolė Oželytė, pasižiūrėkit, kokios bendruomenės atstovė, draugė, bendramintė. Taigi, aš manau, kad moteris valdo ne ką mažiau informacijos ir svarbios informacijos, nei pats gerbiamas prezidentas Vytautas Landsbergis. Supratau, tokios vatatai nuotaikos, man tik nemalonu dėl graikų, nes graikai nejaučia tokio palaikymo taip, kaip jaučia Krymo gyventojai, kurie laukia išvadavimo. Graikai yra nuliūdę, kada pradedam kalbėti apie Turkijos pusę, jie nenori kalbėti, jiems tai yra labai liūdna tema. Ir sąžiningai pasakysiu, perėjęs į Turkijos pusę, aš taip pat pasijaučiau liūdnai, nes ten situacija yra tikrai liūdnesnė nei Graikijos pusėje, aš turiu omeny elementarios švaros buvimas. Šitoj pusėje, kurioje mes esam, čia yra švaru, tvarkinga, sutvarkyta, o ten, nu, tiesiog elementariai ant kiekvieno kampo svaidosi šiukšlės. Ir aš suprasčiau, pavyzdžiui, jeigu žiūrėčiau į tai kaip graikas, kaip kiprietis, gyvenantis čia, kur dalį ten okupavo kažkiek turkai. Nu, viskas tvarkoj, tarkim, ten okupavo. Be kada okupavo tavo šalį ir jie verčia tavo salą šiukšlyno, nu, šitoj vietoj turbūt, nu, negalėčiau vietoj nusėdėti, taip kaip ir dabar negaliu vietoj nusėdėti, matydamas, kas Lietuvoje vyksta. Supratau. Ačiū tau, tu dar pabūsi, nes aš noriu lengvai peržvelgti, labai lengvai, paviršutiniškai išsakyti savo subjektyvę nuomonę. Žinokit, nebūsiu, galiu paerzinti, parodyti visiems, kodėl nebūsiu. A, tai skanaus tada tau. Tada tau skanaus. Ačiū labai, iki. Ja, iki. Iki. Netrukus mes prijungsim Eduardą Vaitkų, bet prie šį tokį seną juoką yra toks humoristas Zavaliauskas, kažkas čia prieš laidą įmetė, tai tokia iškarpa atpjoviau. Čia, kaip supratau, buvo renginys kažkada balandžio pirmos dienos proga, ten pokštavo. Tai Zavaliauskas pasakė valstybinio masto melą. Nu, kaip pokštą. Aš gal tokiu valstybinio masto melą dabar pasakysiu. Vardantos Lietuvos vienybėte žydį. Žiūrovams patiko šitas pokštas. Gerai, Eduardas Vaitkus jau yra. Sveiki, Eduardai. Pokštai. Ar galiu 7 trumpas pastabėlės? Be jokios abejonės. Pirmiausia, dėl Zelenskio. Metų žmogus ir taip toliau. Man tai nejauku būtų. Zelenskis dabar atsistojo į vieną eilę su Hitleriu. Su Stalinu? Su Hitleriu. Hitleris irgi metų žmogumi buvo. Ir Stalinas buvo. Irgi taip pat išrinktas. Nu, tai jie yra vienoj eilėje dabar, vienoj rikiuotėj. Lietuvoj kai kas tuo labai džiaugiasi. Aš nežinau, ar tuo džiaugtis reikia. Antra, apie vaistus kalbėjote, tai aš paskaičiavau. Lietuvoj yra maždaug 150 sergančių hemofilija. Vyrų liga, kai kraujas nekreša. Vargas ten iš tikrųjų. 150. Yra vaistai, genetiniai vaistai, kuriems gali jiems padėti. Jie gali visai pasveikti. Reikia 500 milijonų eurų. Taigi mes
turtingi, vat sutaupysime ant vaistų pagal dabartinę valdžios politiką ir tada po 3,5 milijono eurų sumokėdami už vieną ampulę nupirksim ir išgydysim 150 hemofilikų. Čia yra gera kryptis. Trečia, čia dabar nu ne humoras. Kolektyviniai vakarai, NATO, neabejotinai, nediskutuotinai, įprastinės ginkluotės prasme yra stipresni negu Rusija, su kuria dabar ir mušasi, kariauja, ukrainiečių krauju pirmoj vietoj, nu ir dar rusų krauja nuleidžia, bet atseit rusų kraujo jiems negaila, jiems ir ukrainiečių kraujo negaila. Bet į kur mes einame? Rusija yra branduolinė valstybė. Ir kai mes, tarkime, vakariečiai, įprastinę ginkluotę, kurią nediskutuotinai esam stipresni, kai mes prieisim prie bedugnės krašto, nes Rusijai arba reikės pasiduoti, nusižudyti, arba reikės paleisti, paspaudus raudoną mygtuką, atominius ginklus. Mes sąmoningai einam iki šitos kryžkelės. Sekantis. Seimo narys Majauskas. Formaliai žiūrint, visi Seimo nariai yra nepriklausomi. Jeigu kas bando paveikti Seimo narį, tai yra baudžiamoji atsakomybė. Visa partija nusispjauna iš Seimo nario neliečiamumą, nepriklausomumą ir sako, turi vykdyti nurodymus kaip mes. Liepiam. Nu, Majauskas šiuo atveju nenorėjo vykdyti dėl kažkokių priežasčių. Apie mokytojus, tiksliuosius mokytojus, tiksliųjų dalykų, palyginimui skirtumo. Nebūčiau patikėjęs, bet mano vaikas jauniausias, pabaigė mokyklą vidurinę, Anglijoje, ne Škotijoje, Anglijoje. Geroj mokykloje jisai mokėsi. Ir jis matematikos du mokytojus turėjo, nes vienas matematikos mokytojas vienose srityse specializavosi, o kitas kitose. Fizikos mokytojus du turėjo, vienose fizikos srityse ir kitose. Ekonomikos mokytojus du turėjo, vienose ekonomikos srityse ir kitose srityse. Pagalvokit apie skirtumą ir kur šitas skirtumas, mokytojų skirtumas ir tada vaikų skirtumas ir išmokimo suvokimo skirtumas ir kur mes nukeliausim ir kur dabar esam. Man pasisekė, aš pensininkas ir specialiai laik ten mėnesių, vieno dviejų mėnesių klausimas, 10 tūkstančių eurų atsiėmiau kaip vienkartinė išmoka. Iš savo pensijinio to fondo. Nes kitai būtų po 30 ar po 40 eurų kas mėnesį, nu tai tas pats už 5 metų, kaip kavos puoduką vieną kartą nusipirksi per mėnesį. Tai man pasisekė, aš 10 tūkstančių atsiėmiau. Nu ir paskutinis, aš laukiu žalimo pasisakymo. Laukiu mūsų to impotentiškai besielgiančio teisės profesoriaus, kuriam Lietuvos žmonės tai yra šiukšlės. Tiesa, jisai taip įsireiškia. Čia ne aš, jis įsireiškia. Aš laukiu jo pasisakymo, kad tie Lietuvos žmonės, kurie nuvažiuoja į Turkiją, jie išduoda Lietuvą. Palauksiu dar, gal sulauksiu. Nes jis tada būtų nuoseklus savo kalbose. Baigiau. Na taip, kas važiuoja į Turkiją, tas išduoda. Išduoda Lietuvą. Ir Graikiją, išduoda Europos Sąjungą ir išduoda ir taip. Lietuvą. Būtent tie, kurie važiuoja į Krymą, jie daro lygiai tą patį, pagal lygiai tą pačią taip. Logiką. Be jokios abejonės. Gerai, aš siūlau dabar vieną priminimą archyvinį, vis tiek noriu. Paleisiu gerovės valstybės kūrėjų. Bet ne apie neturi ženkliuką. Neturi jis švarko. Ne apie ženkliuką. O tiesiog priminti, kokias nesąmonės kalbėjo valstybės lyderis, na ir toliau kalba, kai sėdėdavo su pirštinėmis ir veido kaukė vienas kabinete prieš kompiuterio
Paskui psichiatras su juo pakalbėjo, psichiatras pakalbėjo ir turbūt jisai nustojo bijoti. Taip, tai prisiminkim. Tokie raginimai sklido 2 metus iš eilės, non-stop, kiekvieną dieną. Ir visa šita pandemija, kuri vadinasi koronaviruso pandemija, tai buvo kaip atgaiva Lietuvos teritoriją valdantiesiems, nes tai buvo pagrindinė žinias. Lygiai taip pat, kaip dabar atgaiva yra karas, nes visos kitos problemos yra tokios nelabai reikšmingos, o Ukraina, apdovanojimai, pergalės, pijariniai srity, tai yra pats pagrindinis dalykas. Didžiausias dėmesys būtent skiriama tam. Įsijunkit, kas netikit, vieną kitą kartą valstybinio transliuotojo laidą Panorama. Įsijunkite jų radio stotį, ypač ryte, kai visi darbus važiuoja. Nu, ten yra fantastika. Tai iš tikrųjų, kaip humoro televizija, tai yra nebejotinai numeris vienas. Nebejotinai numeris vienas, o dviračio šou, kuris ten vyksta, tai ten yra toks tik nereikšmingas priedas prie viso to turinio. Taigi prisiminkim Nausėdos raginimą dar ir dar kartą. Noriu dar kartą paskatinti, pasiskiepyti. Ne dėl to, kad kažkas verčia tai daryti, ar kažkas skatina tai daryti. Šiandien faktai byloja akivaizdžiai. Tie žmonės, kurie yra pasiskiepiję, keleriopai sumažina savo riziką susirgti koronavirusu, ypatingai delta atmaina, sumažėja jų tikimybė patekti į ligoninę ir labai dramatiškai sumažėja tikimybė, kad gali ištikti mirtis. Ir žinoma, pasiklauskite tų, kurie jau pasiskiepijo. Jeigu jie pasiskiepijo, jie jums suteiks visą informaciją, kodėl jie tai padarė. Tad pasiskiepykime ir pasinaudokime proga išspręsti šią Lietuvos problemą ir gyventi sveikai. Štai tokias nesąmonės kalbėjo. Aš tik noriu pasakyti, kad kiek man teko sutikti žmonių paskutiniu metu, paskutiniais mėnesiais, tie, kurie vakcinavosi, aš paklausdavau, na, o kaip jau tą sustiprinamąją, ten tą ketvirtą ar kokią ten tą dozę. Ne, jau sako nebe. Žmonės kažkodėl sako nebe. O kodėl sako nebe? Reklamos labai sumažėjo. Va toks Nausėda turėtų kiekvieną dieną siekti rezultatų vakcinavimuose kuo didesnio. O dabar kažkaip, nu aišku, dabar svarbiausia karas yra, bet karas matomas priešas, o COVID-19 tai nematomas priešas. Jūs kažką norėt pridėti? Aš priminsiu, kad pamiršo. Nu, natūralu, kad žmonės pamiršta. Nu tai mūsų gitanas pamiršo tik tai pasakyti, kad farmacinės firmos tikrai atleistos nuo atsakomybės už ilgalaikės neigiamas pasekmes, kurios gali būti, duok dieve, kad jų būtų kuo mažiau, bet kurios gali būti dėl skiepijimo šito vakcina. Nu pamiršo. Pamiršo arba nežinojo, jo patarėjai iš Valstybės saugumo departamento patyrė žmonės tiesiog neinformavo. Taigi, šiandien šeimų maršas paskelbė deklaraciją pavadinimu Lietuva pirmiausia. Na, pats pavadinimas, tai čia turbūt jau toks panašus kaip Donaldo Trumpo buvusio prezidento, pirmiausia Amerika. Netame reikalas čia aprašyta yra, kaip, na, nu, kokia situacija pasak šeimų maršo ir taip toliau. Ir paskelbti yra politiniai uždaviniai. Tai aš dabar pabandysiu juos perėti. Vienu žodžiu, prieš laidą kolegos mano paskambino ponui Grinevičiui, vienam šeimų maršo vadovu. Na ir paprašė, gal gali pakomentuoti, bet Grinevičius patarė kreipti šio klausimu į Algimantą Rusteiką. Susisiekta buvo su Rusteika. Rusteika trumpai pakomentavo, kad na, čia yra tiesiog paskelbtos tokios nuostatos. Na, diskusijai, čia aš kaip supratau, nėra išbaigtas darbas, tiesiog yra paskelbti tokie teiginiai, tikslai kažkokie diskusijai, kad prasidėtų diskusija. Tai kadangi yra paskelbta ir kviečiama diskusijai, tai aš pabandysiu dabar visą tai pereiti, bandydamas komentuoti, na, vienu dviem sakiniais. Ir jeigu jūs kažką turėsit pasakyti,
Eduardai, tai irgi vienu dviem sakiniais, nelendant į ten kažkur giliau. Nes, na, turbūt kiekvieną punktą ten galima visą laidą daryti ir diskutuoti. Bet mes tiesiog peržvelgsim, kas yra paskelbta. Taigi, nacionalinės vienybės koalicijos pagrindiniai politiniai uždaviniai. Pirma, nedelsiant paskelbiami visi KGB ir kitų SSSR represinių okupacinių struktūrų bendradarbių sąrašai. Labai gerai, aš čia nematau problemos, tik tai oponentai pasakytų, kad negerai skelbti tokius sąrašus, kadangi tie žmonės, kurie būdami kagabistais dirbo Lietuvai ir po to, jau kai atkurta buvo nepriklausomybė, dirbo Lietuvai, na, prieš juos yra įsipareigota jų neviešinti. Tai va čia toks tik momentas, kad jeigu atskleisim Lietuvai dirbusius kagabistus, tai va prieš tos kagabistus gali būti nepatogu. Taip? Aš kitaip dėl metodologijos išdėliojimo. Aš tikėčiau, kad pradžiai turi būti svarbiausi, esmingiausi klausimai Lietuvai, jos išlikimui, jos gyvavis. Teisingai, Eduardai, bet mes dabar imam šeimų maršo ir per jos einam. Taip, mes dabar taip, kaip nesakom, kaip turėtų būti, o tiesiog perėdėm, nes aš manau, kad čia yra tiesiog teisingas pasakymas, tai yra kvietimas diskusijai. Jie paskelbė, kaip jie mato. Ir padiskutuokim, reiškia, savo nuomonę mes galėsim pasakyti, aš tiesiog noriu sureaguoti į kiekvieną punktą. Aš prisipažinsiu atvirai, aš jų visų ir neperskaičiau. Aš greit permečiau ir supratau, kad tiesiog va taip skaitau ir kaip suprantu, taip sakau. Ką žinau, pasakau, ko nežinau, patylėsiu. Taigi, dėl tų sąrašų, bet čia yra viena bėda. Nu, jūs įsivaizduokit dėl tų kagebistų pabaigiant. Vat paskelbs tos kagebistus, bet juk tada šita valstybė gali subirėti. Juk tada žmonės pamatys. Kaip ir kas ir kodėl. Čia labai rizikinga, bet aš pritarčiau. Aš pritarsiu. Taip, panaikinama proporcinė Seimo ir savivaldos rinkimų sistema pagal partijų sąrašus. Čia norėčiau įterpti savo trigrašį. Aš suprantu klausimą, kuris čia sakomas, bet iš principo ne taip reikėtų mano manimu formuluoti. Yra konstitucija, kuri skelbia vienas nuostatas ir yra galiojantis rinkimų įstatymas. Tas rinkimų įstatymas netitinka konstitucijos. Esmė yra vienas rinkėjas, vienas balsas. Dabar tas, kuris eina vienmandatį, jis ir turi vieną rinkėją, vieną balsą. Tas, kuris eina ir vienmandatį, ir daugiamandatį, tai turi ir vieną balsą, ir antrą balsą, ir dar reitingavimo balsą, yra nelygybė. Ir šitoj vietoj čia galima diskutuoti apie tai, ar rinkimai turi būti tik vienmandatį. Gali būti ir daugiamandatiai. Esmė, kad rinkimų įstatymas neprieštarautų konstitucijai, bet čia greičiausiai apie tai ir yra kalbama. Trečias. Panaikinamas partijų finansavimas iš biudžeto, politinių organizacijų veikla gali būti finansuojama tik iš savo narių mokesčių ir gyventojus laisvanoriškai skiriamos savo pajamų mokesčio dalies. Nu, aš čia neturiu dėl ko ginčytis, be abejonės taip, iš valstybės biudžeto neturėtų būti finansuojamos partijos. Ketvirta. Demokratiniuose rinkimuose turi konkuruoti ne pinigai, o idėjos. Visiškai teisingai. Politinių partijų finansavimui iki šiol skirtos biudžeto lėšos naudojamas rinkimų legiteisiškumų užtikrinti ir skiriamas kiekvienam politinės kampanijos dalyviui po lygiai rinkiminiai kampanijai finansuoti. Kitas lėšas naudojantieji šalinami iš rinkimų. Na, čia irgi turbūt negalima dėl to ginčytis. Na, taip turėtų būti. Turėtų konkuruoti ne pinigai, o idėjas. Penkta. Įstatymų įtvirtinama politinių partijų ir politikų atsakomybė už valstybės valdymą ir atstovavimą piliečių interesams. Nustatyto apygardos rinkėjų skaičiaus pageidavimų rengiamas balsavimas dėl Seimo, savivaldybės tarybos nario ar mero atšaukimo prieš terminą. Tapęs premjero ir vyriausybės narių, Seimo narys netenka Seimo nario mandato. Dėl paskutinio sakinio aš nesiginčiu, tiesiog čia yra visiška nesąmonė, kai Seimo narys tampa ir vyriausybės narių, vat kaip konstituciją keisti reikia irgi. Taip, tai čia yra tiesiog nesąmonė, tai prieštarauja konstitucijai. Na, o ne konstitucija įteisinta, bet reikia pakeisti. Taip, reikia pakeisti. Tai įteisinta konstitucijai, bet reikia pakeisti. O dėl tų atšaukimo prieš terminą, na, irgi čia gali tai būti, bet nelabai aš čia sureikšminčiau šitą dalyką, bet čia gali būti taip. Šeštas. Seniūnai ir seniūnijų tarybų nariai renkami tiesioginiuose rinkimuose. Seniūnijos turi savo reikmėms skirtus finansinius išteklius, juos naudoja ir sprendimus priima savarankiškai. Greičiausiai
Greičiausiai taip, bet nesu specialistas toj temoj, tai nelabai ką galėčiau... Čia vadinasi demokratija iš apačios, taip turėtų būti, tikrai taip. Bet turbūt, kad gerai, taip. Pirmalaikiai Seimo rinkimai rengiami remintis piliečių referendumo rezultatais. Vėlgi taip galėtų būti, bet ar to reikia? Nežinau, jeigu Seimas blogai dirba, nu, pavyzdžiui, kaip dabar, na, tai Seimo nariai turi būti tokie sąmoningi, kad sako, žinot, mes pasileisim, nes matom, kad viskas blogai, reikia naujų rinkimų. Lygiai taip, kaip buvo 1992 metais, kai Lietuvos prezidentas Vytautas Landsbergis, jisai inicijavo būtent aukščiausiosios tarybos paleidimą. Tai čia vėlgi toks gali būti... Lietuvos tarybų socialistinės respublikos. Taip, aštuntas. Tiesioginė įstatymų leidybos teisę galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 20 tūkstančių. Referendumo iniciatyvos teisę galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 100 tūkstančių. Aš nesupratau, vat, to tiesioginio įstatymo leidybos teisę galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 20 tūkstančių. Dabar 50 tūkstančių. O kas čia yra? Aš nepadarnu. Čia dabar... Čia, kur ir jūs organizuojate ir turit tą mechanizmą, jau beveik pasitvarkę. 50 tūkstančių parašų surinki ir tada Seimas privalo svarstyti tą įstatymo nuostatą. Jis gali ją atmesti. Supratau. Tai čia yra gerai. 20 tūkstančių aš tai sumažinčiau 20 iki 10 tūkstančių visiškai laisvai. Ir dar yra... aš... Kad ir kuo dar daugiau sumažinti siūlytų. Ne 100 tūkstančių referendumui, o 50 tūkstančių. Žmonės būna aktyvus, tegul pasisako. Aš irgi tam pritariu sumažinti iki 10 tūkstančių laisvai, nes tada žmonės daugiau siūlys, Seimo nariam tik nuo to yra geriau, kai jie gauna siūlymus, o tenai geras, blogas siūlymas, tai ten nuspręs. O dėl referendumo irgi manau, kad 100 tūkstančių yra gerokai per daug. Mes reikia čia paskaičiuoti, kiek ten Šveicarijoje panašiai, kur geros tradicijos referendumų. Tai 50 tūkstančių, man atrodo, yra geras skaičius. Taip. Yra geras skaičius. Taip, devinta. Užtikrinama piliečių teisė kontroliuoti teismų veiklą. Nemažiau, kai 2/3 visų lygių teisėjų ir prokurorų etikos ir drausmės priežiūros komisijų narių sudaro tiesiogiai piliečių renkami asmenys. Greičiausiai taip, čia gerai. Bet čia slidus reikalas. Pakomentuokit. Nu, čia mano grupuotė suorganizuos ir prastums ten 3 piliečius, 5 piliečius ir taip toliau. Čia slidus reikalas, čia reikia atsargiai. Ne iš karto, aš nepritariu iš karto ir toj pat. Nes nu, aš... čia gali bėgti nuo vilko ir ant meškos užšokti. Aš čia neturiu to klausimo nuomonės dar neįsigilinęs. Taip, 10. Apylinkių teisėjai ir apylinkių prokuratūrų teritorinių policijos komisariatų vadovai renkami tiesioginių piliečių balsavimų iš teisininko išsilavinę ir praktiką turinčių kandidatų įvedamas teismo tarėjų institutas. Ypatingai svarbiose bylose įvedamas prisiekusiųjų teismo institutas. Na, kiek aš atsimenu apie tą tarėjų institutą ir prisiekusiųjų jau kalbama N metų, bet niekas nieko nepadaro. Greičiausiai irgi taip, kad gerai tai būtų, aš taip galvoju. Čia, vadinkim, reikalinga diskusija ir išklausyti profesionalų, būtent teisės profesionalų, 3-5 skirtingas nuomonės, 10 skirtingų nuomonių ir tik tada susidaryti bendrą įspūdį, vėl, kad nebūtų, noriu padaryti, kad geriau, o išeis kaip visada, ar ne, pagal tą seną pasakymą. Taip, 11. Punktas. Konstitucinis teismas tapė šališkų politinių galio žaidimų dalyvių, bandantis prisimti įstatymų leidybos normines funkcijas, panaikinamas, perdodant konstitucijos priežiūrą aukščiausiam teismui. Ir skliausteliuose čia parašyta diskutuotinas klausimas. Va šitoj vietoj aš galėčiau pasakyti, kad klausimas visiškai nediskutuotinas. Konstitucinis teismas toks, koks yra Lietuvoje, tai yra valstybinio kriminalinio pasaulio įrankis. Apie tai irgi baisiai daug kalbėta buvo, jisai yra visiškai nereikalingas ir būtent pakartosiu, esu sakęs, vat, kai šnekėjus prieš kiek laiko, čia prieš kelis metus su prezidentu Rolandu Paksu, jisai man uždavė tokį klausimą, sako, kiek reikia žmonių valstybei, kad, kad sutvarkyti viską taip, kaip reikia, sakykime, mafiniam struktūrom.
Aš galvoju, kiek čia reiktų tų žmonių. Sako, 5. Konstituciniam teisme, kiek ten? 9. 9. Tai jeigu 5 priima reikalingą sprendimą. Dauguma. Viskas. O ten esminiai klausimai sprendžiami tie, jau tokie globalūs. Taip, kad be abejo, tai yra parazitinė institucija. Nu, kad žmonėm būtų aiškiau, vat pasižiūrėkite į teisės minėdą Dainių Žalimą. Pavyzdžiui, buvusi konstitucinio teismo pirmininką, žmogui, kuriam visiškai nusispjauti konstituciją, visiškai nusispjauti įstatymus, iš visi viską nusispjauti. Tai vat jisai kaip simbolis galėtų būti, iliustruojantis, kas tai yra Lietuvoje konstitucinis teismas, kam dar neaišku. Konstitucinis teismas save diskreditavo, jis jau yra už įstatymų ribų. Jis tai padarė, kai nagrinėjo savo bylą prieš save. Teisėjai nagrinėjo, ar teisėjam atlyginimai buvo sumažinti teisėtai ar ne. Ir jie neatsisakė nagrinėti, nagrinėjo ir nusprendė, kad neteisingai sumažinti atlyginimai teisėjam, tame tarpe ir konstitucinio teismo. Vien po šito įvykio turėjo paleistis visas konstitucinis teismas būtų. Taip, ir dar, jeigu prisiminus, kaip konstitucinis teismas išanalizavo, pavyzdžiui, neteisėtą Skvernelio vyriausybę ir priėmė sprendimą, kad nors neteisėtą, bet vis tiek ten... Bet bus teisėta, taip, dar 3 mėnesius. Žodžiu, mes turim visišką tokį teisės minedą, kaip sakom, ir tas konstitucinis teismas, be abejo, jo visos tos galios turi perduotos būti aukščiausiam teismui. Iš kitos pusės, aiškint konstituciją, kai ten susėda tie 9 ir ten aiškinasi elementarius, nu, net, nežinau, nenoriu pažeminti serviso darbuotojo, kuris ten padangas... Kad kečia, Lietuvoj bet, negali bet žmogui, būti užsienio karinių bazių. Taip, ir jie, nu, žodžiu, čia viskas aišku su to konstituciniu teismu. Taip, 12. Priimamas politinės korupcijos įstatymas. Ekonominiams korupciniams nusikaltimams nustatoma 75 metų senatis. Va dėl šito punkto aš nežinau, kokio reikia dar politinės korupcijos įstatymo. Mano gilių įsitikinimų, visi įstatymai, kurie yra, ir ten baudžiamasis kodeksas, apskritai visi įstatymai, jie gali būti geresni, blogesni, bet jie yra. Kitas visiškai klausimas, kad tie įstatymai neveikia, jie yra apeinami. Tai pačius įstatymus galima tobulinti, priimti naujus įstatymus, bet jeigu jie nebus vykdomi, tai jūs galite ir 5 tos politinės korupcijos įstatymus priimti. Todėl, kad nusikaltelis, ar jisai politinė korupcija, ar šiaip tenai pavogė kažką, tai yra nusikaltelis. Ir visi įstatymai puikiausiai tinka. Taip, kad aš dėl to abejočiau, o kad ekonominiams korupciniams nusikaltimams 75 metų senatistai, čia greičiausiai su humoru šiek tiek čia tokia aliuzija į tos KGBistų 75 metam. Bet netgi ir į tą punktą žiūrėdamas, aš pasakyčiau, kad o kam iš viso ta senatis? Kam ta senatis nusikaltimams? Tiesiog, jeigu įmanoma ištirti, tai reikia ir ištirti, kad ir po 100 metų nieko čia tragiško. Bet, nu, viskas ok. Taip, 13. Valstybės kontrolierius renkamės tiesioginių piliečių balsavimo. Bet šitas punktas, aš kaip permitėjau, man jis ir užkliuvo, už tai aš norėjau šiandien pakomentuoti, bet mano galva tai yra, šis punktas yra nesusipratimas ir nesąmonė. Vat tiesiai šviesiai sakau taip, kaip aš galvoju. Na, kyla klausimas, kam rinkti tą valstybės kontrolierių. Valstybės kontrolė, jeigu kas domisi tos institucijos veikla, dirba iš tikrųjų labai labai gerai. Jūs pasiskaitykite jų išvadas apie bet ką. Apie veks, apie stadioną, ten kokį ten 100 metų statymą ir taip toliau. Yra nuostabios išvados. Žmonės ten sėdi profesionalai, aš net kai kuriuos ten pažinojau, kažkada bendraudavau. Iš tikrųjų viskas yra nuostabu. Kitas dalykas, kad jeigu yra kažkokia problema ir vat aš su Eduardu norėtume, kad valstybės kontrolė padarytų kokį nors auditą, tai mums atsakys, kad žinot, mūsų grafikas sudėliotas keliems metams į priekį ir mes nieko negalim padaryti. Tai čia yra viena problema. Kita problema, kur kas yra didesnė. Štai pavyzdžiui, parašo valstybės kontrolė, surašo didžiulį auditą. Žmonės skaito, jis paskelbiamas, nu, akivaizdžiai matosi, nusikaltimai atskleisti. Valstybės kontrolės medžiaga patenka į prokuratūrą. Čia vat sėdžiu, aš prokuroras, žiūrėjau, valstybės kontrolė, žiūriu,
Ant kokio popieriaus man čia pateikė? Ar aš jį galėsiu panaudoti vienam reikalui? Ar mes tiesiog iš karto išmetam iš šiukšlių dėžę? Problema tame, kad valstybės kontrolės išvados visos, jos visiškai neturi galios prokurorams. Ką reikia padaryti? Reikia įstatymų įteisinti tas išvadas, kad kai prokuroras gauna, jau darbas padarytas, jis privalo tomis išvadomis vadovautis, kad negalėtų išmesti iš šiukšlių dėžę. Va čia tame tai yra milžiniška problema, todėl kad auditų, pasikartosiu, buvo labai daug. Na ir kas iš to? Prokurorai sakė, ištyrė per 5 metus kokį vėgą, kad tai kad nieko nėra, viskas čia tvarko, kas mums ta valstybės kontrolė? Ir net man patys prokurorai yra tą sakę kažkada, kad galit jūs ten rašyti, ką nori. Tai va toj vietoj, aš manyčiau, tik vieno dalyko reikia, kad audito išvados be kitų nedidelių problemėlių būtų privalomos prokurorams. Čia yra labai svarbu, nes valstybės kontroliai dirba labai labai geri profesionalai. Aš tik 100% pritardamas jums įgaliojimu ir vykdykit nurodymus, kuriuos jie, vykdykit jų nurodytas normas, kurie jie surado. Kitaip tariant, prokurorai dar giliau galėtų jau tenai iškapstyti tuos nenaudėlius. Ir aš du pavyzdžius pateiksiu. Kai aš apskundžiau ministrą Verygą, kad jis nesilaikė įstatymo, ministerijoj ir leido Kauno klinikom nesilaikyti įstatymo, nors tam neturėjo jokių teisių. Tai tik valstybės kontrolierius, bet jis galėjo rekomendacijas. Jis teikia rekomendacijas ministrui Verygai garantuoti, užtikrinti, kad ministerijoj būtų laikomas įstatymo ir kad ministerijos pavaldžiose įstaigose būtų laikomas įstatymo. Ir kai buvo greitųjų pagalbo konkursas, korupcinis, Turčinsko ministro laikais, kai aš ten juos skundžiau ir taip toliau, ir taip toliau. Tai aš sakiau, 15 milijonų permokėjo. Valstybės kontrolė po to ištyrė, 18 milijonų permokėta buvo. Tai valstybė kontrolė netgi daugiau pasakė, kad permokėta. Ir kai aš kreipiausi į prokurorus, prokurorai pasakė, kad viskasgi gerai. Taip, važiuojam toliau. 14 punktas – įsteigiama nepriklausoma specialiojo prokuroro institucija politinės ir ekonominės korupcijos nusikaltimams tirti, jos vadovas renkamas tiesioginiuose rinkimuose. Ties šio punktu aš galėčiau labai netrumpai apsistoti, pabandysiu glaustai esmę pasakyti. Čia viskas yra teisinga. Ir vadovas tos institucijos turėtų būti renkamas tiesioginiuose rinkimuose, be abejonės, ta žmogus būtų, aš pasakysiu taip, jeigu tai būtų ir tokia institucija būtų įsteigta, tai būtų valstybė žmogus numeris vienas. Dabar apie tą pačią instituciją. Žmonės, ir aš taip spėjau, kai čia parašyta, vat, įsteigiama nepriklausoma specialia prokurorų institucija, politinės ir ekonominės korupcijos nusikaltimams tirti. Nereikia susiaurinti, nors čia pakankamai platu politinė, ekonominė, bet kokiems nusikaltimams tirti gali šitą instituciją, gali tais dalykais šitą instituciją užsiimti. Keli pavyzdžiai yra Europoje. To prokuroro yra Jungtinėse valstijose toks ypatingasis prokuroras. Esmė, jeigu prokuratūra dirba labai gerai, tas specialusis, ypatingasis, bet kaip vadin galit tą prokurorą, visuomeninis prokuroras, nesvarbu, kai vadinasi, jis gali ilsėtis, jis gali nieko neveikti su visa savo institucija. Jokių problemų, nes prokuratūra dirba gerai. Bet jeigu prokuratūra dirba blogai ir yra kokios nors rezonansinės bylos, kur žmonės mato labai daug neteisingumo, tada šitas specialusis prokuroras gali ateiti pas generalinį prokurorą, ir paklaus, gal tau reikia pagalbos, o čia žmonės nerimsta, gal padėtų, ne, viskas tvarkoja, o gal reikia. Iš kitos pusės, kaip yra Jungtinėse valstijose, specialusis prokuroras šiuo atveju galėtų susipažinti su visom iki teisminio tyrimo medžiagom. Visom. Tai, ką labai dažnai svarbiose bylose prokurorai slepia nuo visuomenės ir praktiškai ne tik nuo visuomenės, nuo visų politikų, nuo prezidento, nuo Seimo, nuo visko, nes negalima kištis į prokuratūros darbą. Taip, kad tas ypatingasis prokuroras tokias galės turėtų. Maža to,
Maža to. Ypatingasis prokuroras, jisai pats galėtų inicijuoti iki teisminius tyrimus, jeigu to nedaro generalinė prokuratūra. Nedaro, nereikia. Dabar koks yra svarbus momentas, apie tai mes niekad nekalbėjom. Visi įsivaizduoja, kad yra ypatingasis prokuroras, jisai, reiškia, nu, va, ten vienas vos neveikia. Ne, tai turėtų būti visa institucija. Estijoje yra teisingumo kanclerio institucija, jinai maždaug buvo įsteigta prabėgus 10 metų po 90 metų. Ten neblogai veikia. Tiesa, tenai tą teisingumo kanclerį skiria Seimas jų, kaip ten vadinas, nežinau, estiškai, tai yra tam tikras minusas. Geriau, aišku, kad jis būtų renkamas rinkimuose. Bet esmė yra kokia? Estijoje, pavyzdžiui. Ir mes turim visą teisingumo kanclerio įstatymo projektą išverstą į lietuvių kalbą. Jis yra pas mane. Taip pat aš turiu visą informaciją, kurią kažkada labai labai seniai pateikė Seimo narys Stasis Šedbaras, kai mes tuo labai domėjomės, čia kai buvo Garliavos visa šita istorija pedofilijos, tai jisai irgi pateikė daug informacijos apie tokių institucijų veiklą tiek Europoje, vat ir būtent apie Ameriką. Reikės pasieškot manio meilų. Visą tą informaciją turim. Bet esmė, šita institucija mano požiūriu, kai Lietuvoje yra, na, milžiniškas neteisingumas, tą mato kiekvienas, jinai gali tapti, na, išeities tašku. Todėl, kad labai svarbu, kad to institucijai būtų ne tik formaliai kaip generaliniai prokuratūrai. Jūs pabandykit, ką nors sužinot, paskambinti. Visų pirma, neprisiskambinsi. Antras dalykas, negausi absoliučiai jokios informacijos. O čia būtent turėtų būti va šito specialio prokuroro darbas su visuomenė. Kad žmogus galėtų ateiti, pasakyti, padaryti ir jau ypatingojo specialio prokuroro darbas, tą informaciją tikrinti, žiūrėti ir taip toliau. Darbas su visuomenė yra vienas svarbiausių dalykų. Ir kaip yra Estijoje? Jeigu tenai ateina žmogus ir žodžiu pasako problemą, na taip, gali ir mėnesieną veikti, žmogus gali nesąmonių prikalbėti, nu, kam nepasitaiko, bet jeigu ateina žmogus ir pasako žodžių problemą, jam nereikia jokių popierių pildyti, kaip pas mus, vat, su bankais, ten, su ko nors problemos, čia rašyk blankus, teisingai pildyk, čia neteisingai užpildyk, perpildyk, vat, kaip Lietuvos bankas mūsų prašo ten ir taip toliau, tenai viso šito nereikia. Kitaip tariant, šita institucija, jeigu jin tokia būtų įsteigta, tai būtų harakiri visai Landsbergių bendruomenį inkorpore. Kaip aš sakau, tie, kas spėtų pabėgti su savo visais turtais, tegu bėga, neatsigrėždami, o kas nespėtų pabėgti, tai arba jiems būtų amnestija už padarytus nusikaltimus, viskas tvarkoja, toliau dirbkis visuomeniai naudingą darbą, arba, na, tektų jau eiti minti teismų, kaip sakoma, slenkščius, sėdint sulaikimo karceryje tuo metu. Taip, kažką norėt papildyti. Aš prieš Seimo rinkimus irgi sakiau, kad būtina tokį prokurorą turėti ir suteikti jam visus įgaliojimus. Toks prokuroras jaunas sako, nu bet o kaip, kur žmogus surast? Tai aš dar vieną papildomą priemonę būtinai sakau, aš garantuočiau, valstybė garantuotų tam žmogui jo visapusišką apsaugą, jo šeimos apsaugą, jo materialinės garantijas. Jo nužudimo, jo mirties atveju garantijas jo šeimai. Valstybė garantuotų jam darbo įrankius, tegul tik dirba. Ir sakiau, nu ką, negi iš prokurorų tarpo nesurastumėm 2-3 žmonės, kurie būtų pasiaukojantis ir sąžiningi. Kaip būtų tokios sąlygos. Aš manau, kad surastumėm. Čia klausimas yra, vėlgi čia reikia diskusijos, mes dabar taip paviršutiniškai kalbam. Aš nemanau, kad tai žmogus turėtų būtinai būti prokuroras. Vat čia aš to teisinių žinių jisai turi turėti, nu, arba pavaldinius turi turėti. Jisai turėtų turėti supratimą pirmiausia, o komanda jau dirba darbą, supratimą. Vat kaip mes keliam klausimus, mes daugelis ryčių esam profanai, bet mes keliam logiškus klausimus ir į juos negaunam atsakymo. Tai būtent tas prokuroras to ir turėtų užsiimti. Šitoj vietoj įsiterpsiu, kaip kur aš tam Europos antikorupciniam centre buvau sveikatos apsaugos srityje. Ir ten su to anglu, kaip gražiai mes pasikalbėdavom, tai sakė, Anglijoje mums užtenka
buitinę kalbą parašom, ko reikia iš teisės akto, iš įstatymo. Taip. Buitinę kalbą. Ir nežinom, kur kokį įstatymą pakeisti. Tas mūsų raštas, jis pasilieka kaip dokumentas ir nesudeginamas ir laikomas. Jis pasilieka ir jau juristai turi krapštyti galvą ir galvoti, kokį įstatymą pakeisti, taip, kokį žodį pakeisti, kokius straipsnius tarp savęs suderinti, kad būtų tas nurodymas įvykdytas. Būtent. Nu, elementaru liktai. Tai vat lygiai tas pats kažkas turi būti čia. Kitas dalykas. Šitas punktas, kuris yra šitas 15 numerio, nu vis tik aš įkelčiau drąsiai į trietuką, gal ir į pirmą vietą. Bet čia ne tame esmė. Čia pateiktas šeimų maršo tiesiog, nu, diskusijai projektas. Bet apie tai, manau, reikia kalbėti. Kitas dalykas, kad tokia institucija atsirastų Lietuvoje, nu, praktiškai yra neįmanoma. Nu, kasgi norės savo darytis harakirį. Praktiškai tai yra neįmanoma. Vienintelis būdas, kuris galbūt, kad būtų įmanoma, nu, aišku, jeigu, pavyzdžiui, kaip pavyzdžiui, šeibų maršas įmanoma. Laimi Seimo rinkimus, turi daugumą ar konstitucinę daugumą, nes čia reikėtų keisti ir konstituciją. Aš čia nekalbėsiu, kokią vieną veikiančią instituciją galima performuoti būtent į ypatingojo prokuroro instituciją. O tai būtų būtent specialiųjų tyrimų tarnyba, kuri tiesiog atlieka tokį šuniuko vaidmenį prie prokuratūros, nu, ten politiniam susidorojimams ir šiaip, jie iš viso tenai, nu, nesivelsiu dabar į tai. Bet tai gali padaryti Seimas turėdamas daugumą, dar geriau konstitucinę daugumą, arba tai gali būti padaryta referendumu. Tai yra tik du keliai. Praktiškai, kad tokia dauguma būtų Seime, praktiškai tai yra neįmanoma, o referendumu tai yra įmanoma, bet tada turėtų būti paruoštas visas tas įstatymas. Bet čia, nu, labai sudėtinga. Kaip tą padaryt? Vat, diktatūra turi būti. Diktatūra įstatymo. Taip, bet aš kaip suprantu, mes čia apie tai dar kalbėsim ir kalbėsim, todėl kad šitas punktas yra turbūt vienas svarbiausių ir Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro, tai mes bandysim įtraukti diskusiją ir oponentus viso šito reikalo ir tie, kurie palaiko, nes tą reikia išdiskutuoti. Nes aš matau tame labai didelį proveržį tai būtų įgyvendinta, kadangi visiškai Lietuvoje pasikeistų taip vadinama politinė rinka. Absoliučiai. Vat visos šitos nesąmonės, visas šitas melas, jisai neturėtų jokios perspektyvos. Jokios perspektyvos. Visos šitos bylos, kuris ten tęsdavosi N metų. Žinot, kodėl? Va, dar vieną dalyką pasakysiu. Esmė yra kokia. Mes matom tas, na, korupcijos bylas, ten Masiulio, taip toliau, ten jokingos tos bylos. Tos, kurios iki teismo nukeliavo. Esmė generalinės prokuratūros, kuri yra pagrindinis kriminalinio valstybinio pasaulio buferis, kad bylos nenueitų iki teismo. Ir prokurorai, tie nesažiningi, kurie irgi ten yra etatiniai tokie, kurie dirba, jie padaro viską, kad bylos nepasiektų teismo. Tai yra pats pagrindas. Ir kaip pavyzdys, tai aišku, buvo tas veksas, nuo ko mes ir pradėjom. Kai yra akivaizdu, va, yra sumokėti pinigai, va, buvo pažadėtas daiktas, va, to daikto niekada nebuvo, niekas jo nematė, bet pinigai sumokėti, o prokurorai sako, taigi ant popieriaus viskas tvarkingai surašyta, nes nieko negalim padaryti, čioškit iš čia. Tai jeigu tokia institucija būtų, tikrai nečioštume. O aš jums dar vieną mechanizmą pasakysiu. Reikia prokuroram dirbant sąmoningai palikti skyles, kurios bus galima teisme priešingą pusę pasakys, taigi čia neteisė tai. Ir tada visa byla subliūkšta. Vėl pakartosiu, kaip sveikatos buvęs apsaugos ministras Andriukaitis, Europos parlamentaras, kaip jis dalyvavo laidoj ir Gražulis, Seimo narys Gražulis, prie jo, jam dalyvaujant, sako. Taigi toj korupciniai byloj, kur Andriukaitis buvo, taigi sako, Andriukaitis pasiekė, kad garso įrašai buvo padaryti su nesertifikuotu magnetofonu ir užtat jie buvo panaikinti ir kai nebebuvo telefoninio garso įrašo, tai Andriukaitis nekaltas, angelas ir baltų žirgų išjojo iš Seimo, nes jis nieko nenusikalto. Na, jeigu nesertifikuotas. Tai
tam reikia prokuroram sąmoningai padaryti. Padarykim su nesertifikuotu ir paskui už gerą sumą. Nu tiesiog atskleiskime šitą savo nedidelę klaidą. Taip, taigi čia yra labai svarbus klausimas ir būtent tą instituciją noriu pabrėžti, tai būtų labai svarbus toje institucijoje skyrius, būtų ryšių su visuomenė skyrius visom prasmėm ir telefonu, ir elektroniniu paštu, ir paprastu paštu, ir tiesioginio kontakto metu. Ir tas skyrius turėtų žimti nemažą vietą, kad Lietuvos žmonės galėtų kreiptis. Pinigų tam reikia, patikėkite, aš net nekalbėsiu. Kišenpinigiai palyginu su tuo, kas vyksta dabar. Gerai, važiuojam toliau. 16 punktas. Realiai užtikrinamas LRT politinis nešališkumas ir visų visuomenės grupių nuomonių lygiateisė raiška. Politinių jėgų ar atskirų politinių protegavimas visuomeninio transliuotojo eterė pripažįstamas politinė korupcija ar prekyba poveikiu. Nu taip, dėl antro sakinio čia nėra ko ginčytis, realu, bet vat kaip realiai užtikrinti LRT politinį nešališkumą ir visų visuomenės grupių nuomonio lygiateisę raišką. Galima, tik tai noro reikia. Sudėtinga, bet aš manau, koks turėtų būti, čia labai svarbus punktas, beje, jis irgi yra Lietuvos gyventojų pasipriešinimo centro okupacijai vienas pagrindinių, nes tai yra informacinė erdvė ir tai pagrindinis ginklas, per ką plaunamos smegenys, kleidžiamas melas, dezinformacija, manipuliacijos. Bet užduotis valstybinio transliuotojo, kuris galbūt kažkada ir virs visuomeniniu, labai paprasta. Teikti, kiek įmanoma, nešališką informaciją, rodyti visas puses ir kviesti skirtingas nuomonės, kad žiūrovai patys susidarytų nuomonę, o nepateiktų ant lėkštutės tos nuomonės, kaip yra dabar. Gali būti ir tokios laidos, kur ant lėkštutės, tai nėra problemų, bet kalbant apie žinias, naujienas, visą tą propagandą, na, tai tą reikia padaryti. Man atrodo, žmonės, jeigu gautų informaciją, vat įsivaizduokit, nuo šiandien valstybinis transliuotojas, vadovaujamas Monikos Garbačiauskaitės Budrienės, ima skelbti tiesą apie viską. Apie Lietuvą, apie Europą, apie Ukrainą, apie Rusiją, apie Jungtinės valstybės, apie viską. Skelbia tiesą, visas nuomonės. Kokias tik tai nori, iš visų pusių. Nerodo, bet kaip Zelenskį apdovanoja ir visą su tuo susijusią informaciją iš vienos varpinės, bet iš visų pusių parodo. Nes aš manau, kad žiūrovas nėra durnas. Juk tai buvo ir nepriklausomybės pradžioje, kai buvo nuomonių įvairovė ir tai buvo pasiekimas demokratijos. Tas pats turi būti dabar vienareikšmiškai. Ir tai va šitas punktas, kažkodėl 16 numerių įrašytas, bet sakau, čia turbūt taip sudėjo, na jis turėtų būti vėlgi pirmam trejetuke be jokios abejonės. Nes tai yra klausimas ypatingos svarbos. Tai yra melo, manipuliacijos, dezinformacijos ir visų kitų blogybių šaknis valstybinis transliuotas. Na ir kiti nepriklausomi užsakomieji kanalai, bet tie komerciniai šiek tiek gaunantis iš valstybės, į tai aš nenoriu gilintis, prašau. Kas valdo informaciją, tai jie valdo ne tik dabartį, bet ir ateitį valdo. Kadangi mano dukra yra baigusi istoriją, jinai man liepia perskaityti tokio profesoriaus Carr dviem raidės, ar ne? Jo 6 paskaitų į lietuvių kalbą irgi jos išverstos. 6 paskaitos, kuriuose Oksfordo berods universitete, kur jis aiškino vieno žodžio reikšmę. Ką reiškia žodis istorija? Ką reiškia šitas žodis? 6 paskaitas žmogus paskaitė. Ir iš šitos vietos, kaip istorinis faktas, kaip jisai tampa arba netampa, kaip vienas faktas svarbus ar nesvarbus ir kaip priklauso nuo tavo netgi suvokimo, koks pasaulis yra ir nuo tavo politinių nuostatų. Tai šitoj vietoj informacinio kanalo, kuris turėtų būti maksimaliai padorus, maksimaliai sąžiningas, maksimaliai nešališkas. Būtent nešališkas. Ir jeigu Lietuvos žmonėms patinka labiau mėlyna spalva, kuri yra tokia pati gera kaip žalia, tai mūsų daugiau, kurie nori mėlyną, ką darysi? Mėlynai spalvai yra privalumas.
bet parodykit viską. Čia svarbesnio klausimo šiuo metu nelabai yra. Taip, ir dabar aš to atsidarysiu, nusimušę man atsidarysiu paskutinį punktą, bet čia pabrėžiu, mes tik lengvai paviršutiniškai perinam, taip kad nesureikšminkit tai, ką mes čia sakom dabar. Taip, 17 punktas, tai yra viešai svarstoma ir priimama nacionalinė viduriniosios klasės atgaivinimo programa. Įstatymais visuotinai remiamas ir skatinamas smulkusis vidutinis verslas įgyvendinamos kompleksinės priemonės kovai su monopolizmu. Aš net neturiu... Per daug platus klausimas ir per daug siaurės. Neturiu dėl ko ginčytis, bet esu... kaip ekonomistas, tai man reikėtų iš 10 turbūt rašyti vieną, nelabai ką suprantu, bet suprantu, kad smulkusis ir vidutinis verslas, kuris yra nugalabitas, tai yra, vėlgi, kaip sakytų portugalai, pravalas, absoliutus pravalas. Tai čia turėtų sėsti specialistai, bet, nu, aš negaliu ginčytis, čia taip yra. Bet negaliu pakomentuoti, nes nieko apie ekonomiką, kaip jinai veikia ir kaip ten turėtų būti, nesuprantu. Tai va tiek tų šitų 17 punktų. Man atrodo, kad labai gerai, kad paskelbė, pat pažiūrim, ką komentarai gal keli jau yra, o kažkas rašo, visa lietuviška, kas buvo sukurta tarybiniais laikais, buvo sukurta lietuviams. Kinas, čiožimas, sportas, krepšinis, visi atstovavo lietuvių tautą, kokioje sudėtyje jie bebūtų. Šiandien mes kitoje sudėtyje, tai ir būkime savo... Kurkime savo lietuvių tautai, o ne švabams, ukrainiečių vėliavėlėms ar dujų laivui. Nu, taip. Čia, žodžiu, kažkokie komentarai. Va. O čia va. Kas tas šeimų daunys? Čia turbūt įdėta, mes įdėjom nuotrauką vieno iš šeimų maršo lyderių. Kas tas šeimų daunys siejamas su rusiškais judėjimais, daug tyrimų buvo paskelbta, manau, kad tai gali būti dar viena apgavystė, kai jie laimės rinkimus. Aš nežinau, kaip ten siejamas daunys su tais rusiškais judėjimais, kamiais ten siejamas, dabar turbūt pusė Lietuvos siejama su Rusija ir Europoje labai daug kas siejama. Man atrodo, į tai nereiktų tiesiog į tokius pasakymus, tiesiog iš vis dėmesio kreip, nes... Zelenskis su Hitleriu vienoje eilėje stovė. Atbukusi jau tą Landsbergių kortą. Kremlius, propaganda, tėtau, kai sakai, tai klok ant stalo, kokia propaganda? Klok viską ant stalo, jie iš karto pabėga, tai mes nesureikšmingim. Taigi, aš manau, kad labai gerai, kad paskelbė, labai gerai, kad ragina ir kviečia diskusijai, tai kuo daugiau žmonių diskutuos, viskas čia ir išsigromuluos. Ir tai yra labai gerai. Kritikuot, aišku, galima, mes tiesiog išdėstėm savo pastebėjimus. Manau, kad kai kurie mūsų pastebėjimai yra labai teisingi, kai kurie galbūt neteisingi, kai kur mes, vat, kaip jau galia tenai nelabai ir žinom, ką pasakyti, reiškia, nesuprantam, kaip ekonomikoje, kas ten turi veikti. Bet aš vertinu labai, labai teigiamai. Aš tada dar atsidarysiu, pažiūrėsim senai paskelbtą, vat jeigu surasiu. Jūs kažką tokio protingo pasakykit tuo metu, kol aš čia surasiu vieną nuorodą. Nu ką protingo pasakysiu? Nu, ką nors, laukiu tokio, pavasario. Kad žmonės tiesiog vat atsilošo. Pavasario laukiu ir žinau, kad tikrai ateis. Ir žinau, kad sulauksiu. Tai vat... Lietuvos žmonėm noriu tą patį pasakyti. Žinokite, kad nuo jūsų sprendimo viskas ir priklauso. Nuo manęs priklauso, aš viską ir padarysiu, ką reikia. Jūs irgi padarykite viską, ką reikia. Ir pradžioj, ar šiandien iš ryto nusišypsojote? Nako neklausiu. Aš neklausiu Nako, ar jisai šiandien mankštą padarė. Tiek to, tegul būna paslaptis. Kažko mikrofoną. Bet ar nusišypsojote? Nesigirdė, ką kalba Eduardas. Taip, taip. Jo klausa kartais irgi bloga būna. Tai nusišypsokite, kai pasibaigs mūsų laida. Tai žiūrėkit, aš dabar, galima monitorių parodyti, čia yra Lietuvos gyventojų pasipriešinimo centro kai kurie akcentai, nežinau, kuri čia versija, bet irgi. Pas mus čia netiek daug. Teisėsauga, viešoji erdvė, viešieji finansai, konstitucija, rinkimų tvarka, strateginiai objektai. Aš gal permesiu greitai. Taigi, teisėsauga viena iš pagrindinių
valstybės funkcijų - teisėsauga. Kadangi prievartos monopolis yra valstybės rankose, todėl tik ji ir gali įgyvendinti teisingumą, reguliuoti viešuosius santykius, sudaryti kitas sąlygas, kad visuomenė galėtų sėkmingai egzistuoti, plėtotis ir tobulėti. Būtina generalinės prokuratūros pertvarka bei ypatingo prokuroro institucijos įkūrimas, čia pažymėta Jungtinių Amerikos valstijų pavyzdžių, su visuotiniuose rinkimuose renkamų tarnybos vadovų tiesiogiai atskaitingų visuomeniai, neseimui net. Taigi čia va šitas punktas iš esmės sutampa su šeimų maršo punktu. Antras, viešoji erdvė, nacionalinio transliuotojo pertvarka, čia kalbam apie valstybinį transliuotoją, biudžetinio finansavimo nutraukimas visoms propagandos gamykloms. O, čia yra labai svarbu. Rytų Europos studijų centras, Vilniaus politikos analizės institutas ir taip toliau visi tie kojaliniai dariniai. Jiems turi būt, čia yra labai svarbu, tai yra propagandos fabrikėliai. Visas finansavimas iš valstybės turi būti nutrauktas. Norite dirbti, dirbkite, gaukite privatų finansavimą, bet jeigu jūs įgaunate kažkokiais kanalais iš kažkokio ten fondo užsienio, jūs turite prisistatyti ir identifikuoti žmonės, jūs turi ir patys save taip turite vadinti, kaip ten, kitos valstybės. Užsienio agentai. Užsienio agentai. Taip kaip yra Jungtinėse valstijose. Po to tą patį pasidarė Rusija, tai labai pyko, nors tas pats yra Jungtinėse valstijose. Lygiai tas pats turi būti Lietuvoje. Kad žmogus, va, stovi koks Marius Laurinavičius, propagandistas. Gerus pinigus žmogus gauna, kalba nesąmonės, viskas tvarkoja. Bet turi būti užrašyta užsienio agentas. O ten jau žiūrovas, klausytojas, jisai jau atsirinks, ar jo informacija ten vertinga ar nevertinga. Čia yra labai svarbus punktas. Šitas laukas turėtų būti išvalytas Lietuvoje. Šitoj vietoj tik tai priminsiu, Lietuvos gitas Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas gi pasakė, ašgi esu Adenauerio fondo kūrinys. Taip, Žygimantas Pavilionis, tas šaikos vienas. Šaikos narys pasakė, aš fondo darinys, kūrinys esu. Taip, tai jie aš jiems atstovauju. Taip, viešoje erdvėje toliau. Žurnalistų etikos tarnybos pertvarka. Vat visi galvoja, kas ta žurnalistų etikos tarnyba, ta žeit, vat ir mes šiandien jie, šiandien ten dėl kai ko kreipiamės. Nu, kam čia jinai reikalinga, nieko nedaro, va, Eduardas Vaitkus kiek kreipiasi, niekas nieko nedaro, tarnyba bereikalinga, reiškia, ne, tarnyba yra siaubingai reikalinga, jeigu jinai dirbtų. Jeigu kreipiamas į tarnybą, nurodomas konkretus faktas apie šmeištą, melą, dezinformaciją, tai ta tarnyba net reiktų sustiprinti, kad jinai operatyviau priimtų sprendimus. Ne 3 mėnesius tirtų dezinformaciją, kur juoda ir balta matosi, ir čia pusdienio, valandos. Ta prasme, laiko reikia tiek, kiek surašyti kažkokiam dokumentui. Tai, kad ne 3 mėnesius testusi darbas, o iš karto operatyviai reaguotų į visus melus, nu, šiuo atveju skleidžiamus valstybinio transliuotų ir panašių kanalų. Tai ta tarnyba yra ypatingai reikalinga. Ir būtent ją reikia tai pertvarkyti, kad tame melo lauke, tame melo kubile, kuriame mes esame, ta tarnyba galėtų veikti išsijuosiusi ir kad po jų sprendimų ir teismai būtų visiems šmeižikam ir melagiam ir taip toliau. Tai čia yra svarbus punktas. Taigi, toliau, viešieji finansai. Būtinas valstybės auditas, vat šeimų maršas apie tai nekalba. Įsivaizduokim. Imam vat šeimų maršą, nesvarbu kas, bet imam dabar kaip pavyzdžiui, vat ateina jie į valdžią, jie atsisėda į seną tvarką, kažką bandys keisti ir taip toliau. Į tai reikia žiūrėti, tarsi ateitų vadovauti įmoniai. O jeigu ateina vadovauti įmoniai, firmai, ką padaro pirmiausia? Pirmiausia audituoja, pažiūri, kokia situacija yra reali. Kur ten ko trūksta, ko netrūksta, kas sugriuvė, ką reikia taisyti, kas puikiai veikia ir taip toliau. Tam reikalingas auditas. Tai nereiškia, kad reikia iki smulkmenų viską ištirti. Ne, esminius dalykus. Tokio audito Lietuvoje niekada nebuvo, nes jis niekam nebuvo reikalingas, kadangi Lietuvoje kaip ir nėra opozicijos. Nu, ten kita, tos pačios firmos, tie patys veikėjai keičiasi. Taip, kad auditas yra šitoje vietoje ypatingai svarbus dalykas. Taip? Čia įsiterpsiu tik taip. Įdomumo dėliai. Prieš 2000 metus, 1999 ar 2000 pradžioj, Amerikoje sugalvojo daryti Pentagono auditą. Ir tada 100 milijardų, lyg tai trilijonas, bet negarantuoju, 100 milijardų trūkumas.
paaiškėjo. Bet paskui buvo rugsėjo 11 ir daugiau to klausimo nebekėlė. Taip, tai kaip lygiai taip pat, kur turėjo bylą Stanislovas Tomas, kai Europos Sąjungoje nėra to buhalterio profesionalo, finansisto pagrindinio, skirdavo politiškai žmogų, gali būti gamtininkas ir jis atsakingas už finansus. Ir kai buvo nutarta padaryti konkursą, viešą konkursą, kad profesionalas pagaliau užsiimtų tuo, ir kai laimėjo viena moteris, jinai ką pasakė? Auditą darom. Auditas? Aš čia pažiūrėjau paviršutiniškai, čia yra šakės, reikalingas auditas. Kas atsitiko? Jinai buvo išmesta kčiortavai materi, kaip sako lenkai, maža to, konkursą laimėjo kitas. Kitas žmogus. Vyrukas. Vyrukas laimėjo. Jisai atėjo, pamatė Europos Sąjungos visus tos biudžetus, sako, auditą, nedelsiant auditą. Ką padarė Europos Sąjunga valdantis? Susitarė su juo, sumokėjo jam visus pinigus iki kadencijos pabaigos ir pašalino tą pareigybę, dabar sena tvarka. O ten prie Grybauskaitės, neatsimenu kiek, bet ten milijardų. Čia Grybauskaitė, taip. Grybauskaitė buvo finansų, Europos finansų ministrė. Taip, taip, ir tada taip. Ten tų milijardų trūkdavo kiekvienais metais, bet apie tai kažkodėl niekada neskelbė vat, mūsų tas liaudiškas valstybinis transliuotojas, vadovaujamas Monikos Garbačiauskaitės Budrienės. O tokia įdomi tema, tokia įdomi tema. Einam toliau. Ką būtina padaryti? Biudžeto įslaptinimas. Aš vat, kai tai sakau Lietuvoje, taigi sako, visi žinom, koks biudžeto Seimas va balsuoja. Ne, nevelnio. Tai yra absoliučiai viskas užslaptinta ir tą biudžetą, o biudžetas yra valstybės piniginė. Labai viskas aišku. Vat jūs atsiverėt savo asmeninę piniginę, žinot, čia kortelės, čia grinėjai, čia kažkur užkišta. Ir taip. Jūs žinot situaciją, jūs žinot, kiek jūs galit pasiskolinti, arba kam jūs galit paskolinti, arba kam atidėti, arba ką nupirksit ir taip toliau. Lygiai tas pats su biudžetu. Deja, Lietuvoje jisai yra įslaptintas, yra tik paviršius paduodamas. Jį būtina įslaptinti. Aš manau, kai žmonės pamatys tą pravertą piniginę, jie iš karto atsisuks pasižiūrėti į Landsbergių bendruomenės lyderius su klaustuku akise. Tai tą padaryti būtina. Na ir čia dar prie viešųjų finansų yra viešųjų pirkimų tarnybos pertvarka. Tai yra labai svarbus punktas. Pati buvusi viešųjų pirkimų tarnybos vadovė, Diana Vilytė, yra pasakiusi, ten jau neatsimenu, 3 ar 4 milijardus per metus ištratina, va taip, trumpai tariant, įsisavina, liaudiškai tariant, pavagia, nesvarbu, dingsta tie pinigai. Nenoriu plėstis. Legaliai. Ta visą galima sutvarkyti. Reikia labai nedidelių postumių, puikiai tarnyba, nuostabus pastatas, ne per vieną aukštą, tik reikia nedidelio noro, kaip sako politinės valios, kad tie milijardai, ne tokios mažos sumos, 3-4 milijardai, vis tiek nesimėto, jau čia jau ne milijonai, 10-20, 3-4 milijardai. Taipgi, tą galima sutvarkyti. Toliau. Konstitucija. Čia va, seni dalykai, referendumai turi būti suorganizuoti dėl konstitucijos pakeitimo. Tai yra Lisabono sutarties, NATO ir Seimo rinkimų įstatymo. Aš čia pakomentuosiu. Lisabono sutartis, jeigu neklystu, buvo Seimo ratifikuota 2007 metais. Žmonės net nežino, didžioji dalis žmonių, kas tai yra. Žmonės balsavo referendumą į Europos Sąjungą ir norėjo, klausimas buvo, norite ar nenorite Europos Sąjungą, taip ar ne? Be abejo taip. Nu, kasgi nenorės į klestinčią bendriją. Be abejo taip. Tiesa, nebuvo pasakyta, kad ten gulės va tokia sutartis, už kurią automatiškai balsuoja. Kad Lietuva netek savo nepriklausomybės labai nemenkai ir taip toliau. Apie tai nebuvo kam. Norite, nenorite. Visi nori, nes visi norėjo geresnio gyvenimo. Skalbimo milteliai, ten alus, 2 dienas referendumas. Čia yra smulkmenos. Jisai įvyko. Mes įstojom, mus priėmė, bet 7 metais pakeitė. Taip, buvo pasirašyta Lisabono sutartis, kuri pakeitė tą sutartį. Kas daroma, kai sutartis keičiama? Na, iš naujo turi tie, kurie balsavo arba pasirašyti ar nepasirašyti. Tam buvo reikalingas referendumas. Taip, kad jeigu mes norim legalizuoti ir būti tvarkingi prieš, ypač prieš vakariečius, jų akise mes turim tą legalizuoti ir rengti referendumą dėl Lisabono sutarties ratifikavimo. Tai reiškia, ar mes legaliai esam Europos Sąjungoje, ar apgavystės būdu kažkas vat negražiai pasielgia. Lygiai tas pats dėl NATO. Konstitucija skelbia, čia negali būti užsienio valstybė karinių bazių. Tos bazės yra pirmiausia amerikiečių karinės bazės, į kurias neturi teisės įeiti joks lietuvis be leidimo.
tai yra jų karinės bazės. Viskas tvarkoj. Vat kaip ir generolas Tutkus su šautuvu stovėtų gintų NATO. Labai gerai ir tokių žmonių turbūt būtų daug, bet tą reikia įteisinti. Kaip sakė generolas Tutkus, Seimo nepakanka, kad mes būtume NATO. Čia būtinas referendumas ir Tutkus netgi ir balsavo. Nu, generolo dalyvavimas referendume dar buvo nepakankamas. Taip. Todėl, kad jisai nu, suprato žmogus, kad be referendumo neįmanoma, o referendumo nebuvo. Reikia referendumo, kad mes įtvirtintume narystę NATO. Na ir mes jau kalbėjom šiandien apie Seimo rinkimų įstatymą. Jis yra prieštaraujantis konstitucijai. Ką reikėtų padaryti? Pakeisti konstituciją. Tam reikalingas referendumas, kad pritaikyti tą įstatymą. Tiksliau, kad pritaikyti esamą konstituciją prie rinkimų įstatymo. Tai vat, o aš čia kitaip konstitucijos yra tokie dalykai. Kad konstitucijos reikia dėl rinkimų įstatymo, kad nebūtų tokia kiaulystė, kaip dabar, kad yra, kaip pavyzdžiui, Šimonytė per vieną dieną du kartus išrenkama į Seimą. Nu, taigi, taip. Nu, nepadoru, nu. Taip, taip. Prieš save nepadoru. Taip, ir dabar dar dėl rinkimų tvarkos, mes va čia esam pasižymėję, yra vyriausiosios rinkimų komisijos centrinis balsų skaičiavimo kompiuteris, turi būti tik valstybės, neprivačiose, kaip dabar yra rankose. O vieša stebėsena online visų rinkimų metu turi būti sudaryta visiems sąlygos bei išimties tą daryti. Taip dabar nėra. Kompiuteris yra privačiose rankose. Reiks galbūt, vat, priminkit man, kurioje laidoje parodysim buvusio vyriausios rinkimos komisijos pirmininko Zenono Vaigausko, atvira pasakymą, kad taip, jis pats prie to kompiuterio neprieina. Jis gali tas kompiuteris stovėti daugia būti pilaitėj, Švedijoje gali būti kompiuteris. O su to kompiuteriu jūs turbūt žinot, visi kažkas kartais atsitinka ir va taip kažkaip kažkas. Taigi tas turi būti valstybės rankose. Pilnai ir vieša stebėsena, tą visiškai laisvai galima suorganizuoti. Ir dar pas mus čia įrašyta strateginiai objektai, tai yra be abejo strateginių įmonių optimizavimas. Dujos, vanduo, elektra, visi ten kiti komunaliniai. Visa tai turi būti valstybės rankose, pačiose geriausiose rankose. Nes valstybės tarnyboje dirba patys geriausi specialistai, patys didžiausi profesionalai. Nu, va kaip Šimonytė, taigi ne bet kas. Vat tai ir viskas turi būti valstybės rankose. Visi strateginiai objektai, be jokios menkiausios abejonės, tie, kurie dabar yra privačiose rankose, turi būti nacionalizuoti, o tai visą mes vadinam strateginių įmonių optimizavimas, nes žodis optimizavimas yra labai gražus žodis. Tiesiog gražus žodis, taip. Taip. Na ir čia yra degančios dar, problemas. Dar, tai dar šitoj vietoj ir visos valstybinės įstaigos negali dirbti su pelnu. Visas pelnas yra Lietuvos žmonėm. Taip, taip, be jokios abejonės. Taigi mes vat permetėm šeimų maršo 17 punktų, permetėm mūsų kažkokius va čia pastebėjimus. Aš manau labai gerai, kad tokia diskusija prasideda, pasakykim tai viešoje erdvėje. Manau, dėl kiekvieno punkto galima daryti atskirą laidą. Jeigu oponentai ar pritarėjai sutiks tose dalyvauti, kad ir nuotoliniu būdu, tai yra labai gerai, nes mes čia perėjom tiesiog nu, bėgte prabėgom, čia apie kiekvieną punktą galima labai daug kalbėti, įrodinėti ir aiškinti. Ir tą reikia, man atrodo, aiškinti žmonėm, nes tik tokiu būdu mes galim kažką pakeisti. Neužtenka pasakyti. Aš, vat, pavyzdžiui, labai nemėgstu to šūkio, nežinau, šeimų maršas dabar tą sako, kai Seima lauk, viskas blogai ir taip toliau. Viskas ok. Seima lauk, bet į kalėjimą ten dalį žmonių, aš su tam pritariu. Bet man visada klausimas, o kas po to? Tai va ta šeimų maršo šios dienos iniciatyva, mano manimu, yra gera, todėl kad būtent apie tai reikia kalbėti. Ir tokių kalbų labiausiai nemėgsta gerbiama Landsbergių bendruomenė su Lietuvos prezidentu Vytautu Landsbergiu. Aš taip drįsčiau pasakyti. O pasipriešinimo okupacijai centras jau pradėjo siuntinėti savo centro nariams prašymus. Siūsti informaciją, siūsti savo pastebėjimus ir siūsti, ką reikia patvarkyti, tai mes juos bendrinsim, apibendrinsim, kad 24 metą mes turėtumėm tvarkingą, iš apačios išplaukiančią ir visą apimančią, nu, norėjau sakyti politiką, nu ne politiką, visą apimančią reglamentą, tegul būna reglamentos.
kaip Lietuvą padaryti šalimi, kurioje visiems gera gyventi. Taip, galiu tik tai nuliūdinti globalios Lietuvos tokius fanus. Visi tokie įsireiškimai, visi šitie projektai globali Lietuva garbingai bus sudėti į šiukšlių dėžę, bet ne, į muziejų. Vis tik į muziejų mes ne tiem. Muziejų, kad žmonės galėtų pasiskaityti jų pionieriškas, komsomoliškas, vat visas šitas įžvalgas pavadinkai. Kad Lietuva išnyktų. Jie džiaugiasi, kad Lietuva išnyks. Taip. Gerai, tai šiandien mes baigiam, kaip ir žadėjau, dabar bus labai geras video, kas nematė, Anatolijau Šary apie apdovanotą Ukrainos prezidentą, kaip sakoma, ukrainiečio komentaras. Mes atsisveikinam iki rydienos. Nepamirškite jokių būdų palaikyti savo kanalo, nepamirškite pagalvoti apie Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centrą, įsilieti po truputėlį į jo gretas ir taip irsimės į priekį, o mes ryt pasimatysim. Iki. Iki. Привет, дорогие друзья. Западная пресса стала говном не вчера. Мы об этом много раз говорили, но то, во что превращается сейчас практически любой материал про Украину, это заслуживает отдельного внимания. Любая передача на радио. Мы всегда вот внимательно слушаем, что там говорят, и удивляемся компетентности этих журналистов. Но...